La testimonianza sia nella vita quotidiana, sia con alcune difficoltà e anche sia nella persecuzione e con la morte, sempre è feconda. Liudijimas ir kasdieninėme gyvenime, ir sunkumuose, taip pat ir persekiojimuose, net gyvybės kaina, visuomet būna vaisingas. Bažnyčia yra vaisinga motina, kai liudija Jėzų Kristų. Tačiau jei bažnyčia užsidaro savyje, jei mano esanti religijų universitetas su gražiomis idėjomis, su gražiomis šventovėmis, su gražiais muziejais ir daugybė kitų gražių dalykų, bet be liudijimo ji tampa nevaisinga. Tas pats ir su krikščionimis. Jei krikščionis neliudija, jis nevaisingas. Jis nesugeba perduoti tos gyvybės, kurią pats gavo iš Kristaus. Apie šventąjį Steponą sakoma, kad jis buvo kupinas šventosios dvasios. Neįmanoma liudyti, neturint savyje šventosios dvasios. Sunkiomis akimirkomis, kai turime rinktis teisingą kelią, kai turime sakyti ne daugeliui mus viliojančių dalykų, mes meldžiame šventosios dvasios ir ji mums duoda jėgų eiti liudijimo keliu. Šiandien prieš akis turėdami dvi ikonas, mirštantį šventąjį Steponą, ir žmonės, krikščionys, kurie bėga į visas puses norėdami išvengti persekiojimų, klauskime savęs, koks yra mano liudijimas? Ar esu liudijantis krikščionis? Ar tik bevardis sektos narys? Esu vaisingas, nes liudiju. Ar esu nevaisingas, nes neleidžiu, kad šventoji dvasia man padėtų vykdyti mano krikščionišką pašaukimą. O rimango sterile, perché non sono capace di lasciare che lo Spirito Santo mi porti avanti nella mia vocazione cristiana.